Šeštadienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šiandien išvysime Prienų SkyCop ir Klaipėdos Neptūno akistatą tik du kart apskritai šiame sezone. Pralaimėję klaipėdiečiai atvyksta į Prienus, o namuose savo varžovus Prienų SkyCop krepšininkus šiame sezone. Pirmajame rate... Taip, kol kas Kšištofas neatsiskleidžia šį sezoną. 4 taškus per 17,5 minutę. Varanauskas ieško lyšis, dar kartą kairę ranką laužė ir įveikia antrą sykį varžovą. Bet kaip pasijungia Antony Lee, galbūt jis dažniau bus maitinamas kamuoliai. Galdiko juvelyrinis pergalė. Galės sužaisti vienas prieš vieną. Oi, kokia skylė gynyboje. Šis sezonas yra to patvirtinimas. Vėl Darjušas vienas, vėl daug erdvės. Ir skirtingą meistriškumą patirtį turi aikštelę. O čia Olisevičius, greitajame puolime Neptūnas. Zaminas gynyboje. Čia 3 tašką pataikyti nepavyko, Lee. Ne, čia nieko nebus tokioje situacijoje. Lee šoko prie Vilijos. Komandai atidavė kamuolį į krūvą. O čia greitajame puolime Vytenis Lipkevičius. 12-tasis jų pelnytas taškas. Ruslicas, dar sykį taikliai. Nemeta Martynas, Lipkevičium toliau dirba Bieliauskas. Varanauskas, po 3 netaiklių, galų galę pramuša ketvirtuoju. Bieliauskas dabar dirba prieš Gecevičių. Kšištofas iš toli. Šeimininkai. Kiek kartų galima kartuot. Metimus, Kailas Viveris, smeigia dar jau. Prienų komandos puolimas. Daug paslėptų perdavimų, bet juos skaita Neptūnas. Oi, minutės reikia polsio jam. Labutsko, sėkmingas bandymas. Oi, čia mano galbūt ir jau nuovargio požymis, apie ką ir kalbėjome. O, Kisielius nepalieka jokių klausimų. Oi, monos Kisielius, monstriškas jo dėjimas į buvusios komandos krepšį, kairė ranka su mėsomis. Ar dar sūnus gali žaisti tokiu stiliumi? Slavinskas iš po krepšio. Olis prie Slavinską, toli nuo krepšio. Koks geras brolio perdavimas. Brolio stepautas, grįžta jis prie Masiulio vėluodamas ir Gytis baudžia SkyCop 3 taškiu. Kevičiaus persvara puolime, turi laiko Delininkaitis ir tą progą išnaudoja. Brolis iki galo nesužaidė. Iš toli pataiko. Gytis vos 4 minutės. Bieliauskas smeigia dar vieną 3 taškį, Laurynas. Dar vieną 3 taškį prameta Prieniškiai. Bieliauskas, Viveris iš eilutės. Jau dabar ir Bieliauskas ir Slavinskas. Oi, kokia klaida. Ir Dambrauskas aikštėje, kuris gal atmeskime ketvirtą kėlinį, situacija buvo visiškai kita. Olisevičius, įgytų favoritams. Nebesigina ir Neptūnas. Rūdynės Pasvalio pieno žvaigždės Ketkabelių. Galutinis šių rungtynių rezultatas 83-72.